Jau prieš Atlantą aš savo pasakiau, kad po Atlanto aš skirsiu laiką būtent šitam projektui, šitam laivui ir susifokusuosiu būtent šią vasarą į šitą idėją. Į šitą idėją, į kurią kelsiuosi jau, sakykime, po kokių 4 mėnesių. Planas buvo turbūt per vasarą visą šią pasistatyti, bet kadangi po Atlanto dar nenurimsta banga ir esu kviečiamas į studijas, į pokalbius, interviu, žurnalai, fotosesijos, podcastai ir tas laikas tikrai labai mėtos ir plėšosi, tai manau statybos užsitęs iki spalio mėnesio ir idėja pasistatyti štai va tokį laivą per brūkšnelį studiją.